Nu, va, prasidėjai. Gerai. Tai va, tu primuncijau prisijungiai, pat nepastebėjai, ne? Mhm. Dabar pabandyk pajausti. Esi primuns prisijungus ar jaut, kad esi kada bandato apčiuopti. Nu, toks jausmas eina, kad kaip ryšys, Aha, kad būtų. aha, gerai. Aš tai taip jaut iš nugaros, iš apačios. Tokia energija, kurią net pabaigos negaliu apčiuopti. Aš nesistengiu apčiuopti, bet laba, laba. Vardas Josefs, ne? Mhm, mhm. Gerai. O aš tada prisijungsiu prie Josefo, tai būsim visi trys. Gerai. Gerai, Josefs ten, aha. Iš pradžių tada trumpą kasatę nusispaudęs, unsirbiai parodyti, kad žmogus bijonis parodyti savo emocijas, kai kurius įsitikinimus atskleisti, ar laisvą šnekėti apie savo įsitikinimus. Atrodo, nu pats tas vidinis pasaulis labai giliai pasanom ir pakavots ir uns beje non atskleisti. Čia ne tai, kad sąmoninga to daro, bet va, tiesiog iš pasąmonės ant toks. O beje atskleisti, nes matau, kad yra gyvenimų, kur uns šnekėdavo apie sąmoningumą, apie dvasingumą, apie savo vidaus vertybės, vidaus plotmės tokias vidinės. O tai matau, kad pinaga ir taip suvyta, nuplak, bausmis kažkoks senam būdavo skiriamas už to. Ir uns neklausydavo ir toliau taip darydavo. Kalbėdavo, kažkoks žinias leisdavo. Ir aš matau ir pakariams jį buvo vis ir giliotina tu galva nukertama. Bet ten atrodo tokie laiką, kur daugam te būdavo. Toks yra jausmas. Gerai, su Josefu kažkas ir įdomu. Čia reikia prie nu kitą apjungtais. Taip norės sakyti per paralelis. Aš taip nesudaręs, bet čia dėl tavęs, Laura, taip į tavo pasamončią Mhm. man tie pragan. Nu gerai, klausyk jam tada. Gerai. Tai jau. Tai jau dar kitaip čia monai dabar prisijungti. Gerai. Ką tu, Josef, mata? Ano informacinį lauką, informaciją erdvę. Pabandyk pamatyti. Aš Kontautai. kažkaip nematau, aš tokio kaip, nemoku to pasakyti, toks jausmas, kad aš galiu būti tik stebėtoja, vat, kažkaip. Aha, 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 įdomi. Gerai. Mhm. Gerai, tada aš esu prisijungęs prie Josefo, bet tu irgi dalyvauji tame. Tu irgi Aš tame esu šalia, jo, dalyvauji. jo, aš esu šalia, bet aš jūs abu Aha, matau, bet aha. aš taip kaip iš viršaus aš į jumis, taip kaip su tokiu gaubtu, kaip Mhm. apsaugau nuo kažko, kažkaip įdomiai labai. Aha, aš irgi to nejaut. Labai čia ir įdomi. Gerai. Nu tai aš darbu, jūs pasako, jei tu stebėk, ne. Paskui Mhm. dar žiūrėsim, gal dar ko įdomaus parodys. Iš karto apie Josefo paralelis man informacija, kad kai kurias paralelis reikia nukirsti. Nes tos paralelis tiesiogiai įtakuoja Josefs, kaip ir pats galėtų pasijungti laiptelį aukščiau, paliepti aukštesnį sąmoningom, bet anam neleid vidinis baimės, kurios ateina iš paralelių. Uns lyg tur sugebėjimą, kaip čia dabar reikia vardinti, gyventi per kelis paralelis vienu metu. Čia Mhm. užkrėsta, taip noriu sakyti, yra manipuliuojama nuo interferentų, jeigu aš neklystu. Atjungiamas tas paralelis. Ir aš taip atjungiu ir tu prieini, atsakai, net apžiūrėk. Ir kiti atrodo, ką daryti. Aš darau kaip taip, kaip atrodo ir atrodo viskas švariau ir gražiau atsijungia. Geras. Oho, gerai.
einamdavo prie interferentų. Ir te atrodo, tu jau esi pagavusi ir tas interferentas iš paralelių vaikščiojo pas Josefą. Uns trokdė santykius santykius būtent su moterim. Atrodo, išaugdavo pyktį pas Josefą. Pyktį dėl situacijų, aplinkybių, nuomonių skirtumų kažkokių, būdo ypatybių partnerėje, vidinį ton tokį pyktį. Bet Josefs, kaip žmogus, matau, puikiai su to tvarkės, uns neimpulsyvus žmogus. Mums toks, jeigu anam ir sukils kokią emociją ar impulsus, uns labai gražiai te nuslopin, suvaldo. Ne visada gal 100%, bet kad nugesin, bent jau mažiausiai, tai visada toks stipriai savikontroliuojantis žmogus. Ar yra te? To nu pažįsta ne vis tiek. Aš pažįstu jį labai, jo. Dabar jo anksčiau ne. Jisai šiaip narcistas didelis, bet jau jisai yra dabar jau kontroliuoja jisai labai jo. Šiaip jisai toks biški ugningas. Ugninga asmenybė, Aha, ne? aha, aha. Ar uns ne per tavį tep išmokti kontroliuoti? Kaip tau atrodo? Gali būti, kad ir biškutį kažkokia tai dalis manęs tą pakeitė, jo. Bet ne visai, jisai pats dirba labai stipriai su savimi. Mhm. Mhm, mhm. Bet pradėjai dirbti su savim po to, kaip tavį sutek? Po to jo. Jisai, nu, žodžiu, mes kaip ir kartu esam buvę. Ir mes paskui, kaip išsiskyrėm, jisai paskui pradėjo pas psichologus vaikščioti, tai pradėjo dirbti su savimi. Aha. Mhm. O žinai, taip noriu sakyti, kad tu pakeiti žmonių likimus. Vat jeigu žmogus eitų į destrukciją, į nesąmoningumą ir pabūn su tavim kažkokį laiką tarp, uns visiškai kitą likimą pradedėti į sąmoningesnį likimą. Mhm. Ar jauti to? Nu, žinok, nejaučiu aš dar, Nejauti. ne. Mhm. Bet tu man, kai sakai, tai kažkaip vat rezonuoja man. Bet jausti nejaučiu, ne. Mhm. Nu gera. Kur mes čia baigėm? Kažkur nuplaukiau. Ai, pasakoju apie charakterį jūsų. Gera. Mhm. Mums turi tris didžiulius interferentus. Toms jau taip kaip ir pagavusi pančiujus laikam. Ir visi trys pasanom beveik paremta agresija. Jeigu nėra agresijos, aniai gęsta. Ir šiam gyvenim, aniai čia kaip ir užtruokšti, noriu sakyti, troškulys pasams ir nes negauna atsigerti agresijos energijai. O jeigu ir gaun, tai labai retai ir labai nedaug. Ir, bet per gyvenimus, kada nei en, Josefs kada en, tai, nu, pasijam daug tos agresijos energijos, vis tiek išvysto tie apgyvenimą, likimą, kad anam daug tos agresijos reikėtų tarsi perleisti, jau te apsūkur. Ir to nus visus tris laiką, te aš matau, kad tu tavo energijai, tau tai esybė lyg suvalgytoms, lyg įsidėt pas savį yra nuskaidyti. Taip saka, aš naudoju sanas, tas Mhm. interferentas sanų. Kontrakcija jau sunaikina to, aš taip žiūriu virš, tai kaip pakel informaciją čia vis sutvarkyti ir jį dar, nesuprantu, 7 ar 4, 7 dar ir, bet tai tokie mažesni, reikšmingi. Maitinas aplinkinių žmonių skausmų, neapykantą, koncentracijos praradimu, disbalansų tokiu. Ten irgi dabar išlaunam, dar kažkom tur pastebėti, jo. Labai stipriai, uns per tus 7 interferencijus labai stipriai įtakodavo kitų žmonių emocijas ir jausmus. Atrodo, pats nesąmoninga jausdavau, suprasdavau, kur reikia paspausti, ką užminti, kad tas žmogus bent vidui pratrūktų. Ir tada tie interferentą maitindavosi iš to žmogaus, siurbdavo nuo. Bet Mhm. Josefau tas kainaudavo vis laik gyvybins energijas. Vis laik tas kainaudavo. Ir dabar mums turėtum jaustis toks lengvesnis, energingesnis. Ir taip noriu sakyti, čia ir pavojinga, nes per to lengvumą ir energijos didesnį kiekį mums gal, taip noriu sakyti, grįžti senasis vėžis. Yra tokia tikimybė. Čia nam bus net, taip klausia, ar didelė tikimybė, tai sako, labai, ir čia nam bus kaip išbandymas.
ar per tą energiją ir gyvybiškumą mums vėl šoks į senasis vėžis, bet jeigu ir šoks, ir didelė tikimybė, kad mums vis tiek grįž. Bet va toks kaip išbandymas anam, ar mums sąmoningas, ar savistaba pakankama užsiema, ar steb savi. Taip noriu sakyti, uns pats gal to nori, taip savi šiek tiek išbandyti. Gera. Su interferentas viskas ir baigta. Tu jau dar tu parodys, kaip čia su tas septynės, kaip tu padarė, atrodo, kaip man reikia padaryti. Mhm. Įdomi čia buvo. Pabuvavo šitas interferentas ir kad susirinko visko, ko naniai buvo sukūrę pas juos jau. Gera. Dabar per tai biški reikės. E, tu jau dar išjausi. Dabar, Lauras, žiūrėk, per santykį ir per ryšį su Juosefu, e, ar tu gali nuėti pas anon per santykį ir per ryšį su anon, arba dalėlį tą vis tegu nuėjant. Galiu. Gera, nuėk ten. Toks jausmas, kad aš šalia stoju, šalia jo. Aha. Ir dabar, Mhm. Laura, pabandyk pajusti kiekvieną anuo esybės dalelę, kurią uns yra praradęs per gyvenimus. Net taip noriu sakyti, ateidams čia turėjai daug kur pasidėti, pasislėpti, pasikavoti. Pabandyk visko atrasti ir aktyvuoti pasanom iš naujo. Bet per save tom pabandyk padaryti, na? Aš, ne, aš nejaučiu nieko. Nejauti? Ne, man kažkas kaip blokuoja, nesuprantu. Mhm. Dar bandyk, atsipalaiduok, ir dar bandyk. Viskum gera dara. Aš ryšį jaučiu, bet aš nejaučiu, kur yra kas ir kaip. Mhm. Pabandyk giliau Man nueit toks, man pas. toks noras yra jį į kažkokį burbulą įkišti, tokį vat stiklinį burbulą ir jį paprasčiausiai visą apšviesti, taip grinai su tokia šviesa, žinai, tokia vat dieviška šviesa. Aha, Toks eina, padaryk, tokia informacija, jo. padaryk, tie. Ir taip kažkoks jausmas eina, kad viskas į jį sugrįž. Mhm. Taip ir yra. Mhm. Ir jisai to energiją tokią jisai ima labai, kaip čia pasakyti dabar, nežinau dabar tas žodis man neįeina į galvą. Su tokiu kaip
Tik duok, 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 o man nori sustoti, žinai, taip jau viskas tau užteks. Ir stok, daryk Mhm, taip, kaip tu jauti. mhm, Aha. mhm. Man norisi atsitraukti nuo jo, žodžiu, kad Nu jisai jau ir gerai. užsipildė. Mhm. Anam per daug irgi negalėjo perduoti. Grina visko nemokėtų tvarkyti su tą informacija ir užmėrysi, nam reikia papiškai atsiminti. Ir kada mums išmoks, to atrodo tavo pasąmonė automatiškai nuda, pabiškai apšviesda, pabiškai gražinsda, po truputį tiek ir dar klausyties. Bet tas vyks automatiškai. Tavo pasąmonė tas labai maža, jeigu kainau, nu momentas iš viso nekainau. Mhm. Nu, labai stipriai esi. Gerai. Gera, Laura. Dabar eisim į reinkarnacijas. Tiksliau, tu nueisi, aš iš šono te pažiūrėsiu, čia reikia tu esi. Ar gera, ar nori. Mhm. Gera. Ir atsidarys pasanon. O tu pabandyk pat pajausti dabar ton informaciją, kokią reinkarnaciją reikėtų. Ko ten daryti, ko pamatyti. Pabandyk pajausti, ne? Man kažkaip paraleliai du tokie paveiksliukai. Vienam jisai yra kaip ant laivo kažkur tai, Aha. o kitoj jisai kažkokiam kare. Jisai kareivis kažkoks tai. Mhm. Kuo tos reinkarnacijos susijusios kažkom bendra nuostora, ne? Jo, kad jisai liktai kaip ir nužuvo jis abiejose. Aha. Aš taip noriu klausti. Ne, sak, palauk. Pabandyk pajausti, kokia čia esmė Mhm. yra. Jis kažką išdavė, ar aš nežinau, kažkaip taip kažkas. Aha. Ar ne save patį tik tą? Nu, kad Bet tai išdavystė, žinot, nesu. tokia ne fizinė, o aš taip matau, atrodo, kad iš pradžių matai, kad jis visiškai nemok mirti tos dviejos reinkarnacijos ir žinai, kada žmogus atmiršta mirties momentu, kada gęst gyvybė un šauk ar viduj savo, kad visko atidausiu, tik tą vat, pagyventi noriu, visko atidaudu. Mhm. Ir, nu, čia labai baisus dalykas, jeigu tu visko atidaudi, nes viskas ir esi to, viskas, kas tu turi, tai tik tą Taip. tu ir esi. Ir tu išmaina save į nieką realiai, nes vis tiek mėrisi, vis tiek paskiau gyvensi. Ir uns, pažiūrėk, kas čia nutiko tas momentas, ar te buvo, kaip tau atrodo, kaip liauti, kaip matai. Nu, tu kaip šneki, kad kai sakai, man tas rezonuoja, matyt, aš nematau nieko, aš ne. Viskas gera, viskas gera. Mhm. Mhm. Bet tu O kai kas, sakai, tai taip rezonuoja man. Jo. aha, o kas įvyka, sonau, kad uns va tiek mėri, tiek tokį intenciją išreikšdams, kas tada įvyksta? Man informacija, eina, kad tu gyvensi visą laiką baimiai nu, su baime kažkokia, ar Mhm. žmonių baime, nesuprantu. Ar taip gali prarasti save patį, vat, savo esenciją, savo sielą, tie pavadinkime. Gali irgi, jo, aišku. Aha. Kodėl man nesinori vadinti sielą, norės esenciją, savastį, bet ne sielą? Kaip tu jauti ton? Siela Gal žodis jisai nie. saugo kažkaip tą sielą, kad jos nenori Aha. jisai jos rodyti, Aha. nes, nes baime, kad ta paskutinė dalelytė, kur jam liko, kad ir ją atims. Mhm. Un toks irgi jausmas, kad nes nėra pilns. Nes nėra pilns. Gera, ar tos reinkarnacijos pajus, ko tu čia turėtum padaryti, ar ko tau norės čia padaryti?
Man norisi iš vis ištrinti, va taip eina. Tai Aha, paimti kaip keisti o ten, nieko nesinori paimti, paprasčiausiai ištrinti, kaip kad jų niekada nebuvo. aha, o ten kažkur sugražinti iš tų momentų, tų mirties nieko nereik padaryti, ką pjauti. Nelabai suprantu. Aha, Toks aš kaip ją, perukas. mhm. Tu man žinai, ką patent, kad tu esi per stipri tokiem žaidimam, tu ten ištrini viskas automatiškai susistatė veidas. Mhm. Nu, tai gera, padaryk ten. Nu, viskas. Aha, kaip lengva tau sekasi. Jo, kaip su ranka pavardžia. Aha, geras. Aha. Gera, Laura, padarykim dabar taip. Aš atsijungu nuo Josefą ir dabar būsim, vat prisijungi taip Josefs prie tavęs, o tu prie Monės. Taip padarykim. Gerai, pabandyk pajaust, kas yra virš Monės. Nežinau. Nežinau. Nesuprantu. Ar svetima ta informacija taviai, kuri yra virš Monės? Aš nematau nieko iš vis. Aha, pabandyk pajaust. Arba per Monę atek per Monę, taip padarykim. Nu, svetima, jinai nesijaučia svetima. Aha, ar gali paliesti nuo taip švelniai? Galiu. Aha, paliesk. Paliesk ir susitapatink su ta informacija. Aš ją jeigu liečiu, jinai man slysta iš rankų. Gera. Aš, Pabandyk. aš per daug, kažkaip per daug energijos turiu, kad jeigu aš ją liečiu, jinai, nu, slysta man iš rankų, jinai Mhm. nesiduoda man, kad aš ją liečiu, nes aš per stipri esu. Ta energija, jo. Susitapatink su ta informacija. Susitapatink. Pasidaryk tokį pat, kaip jie yra. Kaip dublikat toks. Ir tada Mhm. paliesk. Mhm. Taip įdomiai eina toksai kaip kažkoks tai ne paltas, o taip nori užsidėti ant pečių, žinai, kad va, susitapatinti. Mhm. Gera. Mhm. Na, tai kaip, kad mano, nežinau, net nemoku pasakyti, ką aš jaučiu. Aha. Sunkiai vardinti. Ne? Ačiū labai. Už ką? Čia yra mono esybės dalis ir tu kada vat padarė, čia kun padarė, numušė visas programas, kuriuom ta esybės dalis buvo aplipusi. Tokį išsilaisvinam jaut. Fainė, atrodo širdis tiesiog išsiplėti žemyn. Taip įdomi, nemoku ir paaiškinti. Wow, kaip lengva. Nu, fainai. Dabar grįžk į save ir tuo pačiu gali savo padaryti lygiai tom pat, bet su savo širdėlį, su savo tamsiuosi širdelės užkompiu, aš taip noriu sakyti. Mhm. Pabandyk pajuos. Tu dar daugiau išsilaisvinsi, atrodo.
Kažkokia pusė yra širdies, kur aš negaliu jos, jinai man uždaryta dar yra. Aha, prie atviros tada ek. Kur yra toliausia nuo tavęs, bet atvira. Mhm. Tokia kažkokia šviesa didelė eina, energija eina, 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 plečiasi, plečiasi. Bet Mhm. viena dalelė yra vis tiek dar kažkoks, ne, man negalima ten. Aha, tu pažadėjau sakyti, kad tada. Mhm. Dabar dar ne, taip eina tokia informacija. Mhm. Mhm. Pasakyk, kad pabaigsi. Mhm. Užteks, jau pabaigiau jau. Gerai. Mano. Pabandyk į save iš šono pažiūrėti dabar. Ar iš šiandien? Aš save matau kaip kažkas didžiulio kažkokio, kaip, nežinau, net nemoku pasakyti aš. Kažkas Aš ant beribė, tiek, ne? Tai. nu kažkas, aš net savęs negaliu matyti, nes aš ant tiek, aš Mhm. visur, aš toks kaip nerūk, bet nu nerūkas, bet taip kaip kažkokia balta labai šviesi energija, tokia kaip saulės kažkas tai, bet ne geltono, grinai balta, balta, balta ir aš visur, visur esu, visur. Aha. Dabar pabandyk, vat da, pabandyk te aplink atsitrauk, kad pamatytum save iš šono. Pabandyk dar te padaryti. Gali išlipti iš tų sluoksniaus, dar daugiau išsiplėsti. Taip, žinai, lyg mastėlį mažintum, mažintum, o pati te traukis, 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 kol pamatai iš šoną save. Kažkaip kažkoks kaip debesis save matau tokį. Aha. Pabandyk dabar tuo nuo debesį save suvienodinti su savo žmogaus informacija, kad galėtų mano sujungti. Pabandyk tą padaryti. Mhm. Tas debesis kaip į mane įeitų, taip kažkaip jaučiasi. Mhm. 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 Viskas? Mhm. Aha, gerai. Tai jau dabar aktyvausiam, aš čia biški prikimbu. Aš prikimbu tik tai, kad būtų viskas saugia padarom ir tie profesionaliai. Mhm. Mes viens kitam darom, žinot, on, kun labai gerą sugebam. Ir, nu, čia nuostabus dalykai, nuostabus maina. Viskas gera. Dabar, jeigu ta visa informacija, kuri tavyje įsilieja į žmogaus dalį, kiekvieną žmogaus kūno ląstelį, kiekvieną dalelį, į visą, kiekvieną žmogaus gyvenimo aspektą, visur, visur, tai dieviškų išveis, dieviškų energijai. Ir tegu pasileikti, tai kiek tau reikia, tai kiek tu nori, tegu te pusifiksuoja viskas. Mhm. Mhm. Gerai. Gera. Mhm. Gera, einam pas Josefą dabar. Kaip čia dabar daryti? Dabar darysim taip. Tu prisijung iš vieną šoną, o aš prisijungsiu iš kito šono, kur širdis yra. Ir tu
įkrauk ienon stiprybės, bet įkrauk ienon stiprybės iš ano pateis, kaip čia įvardinti jau, man labirintą nurodo likimą, per ano likimą, taip nori sakyti. O aš tiesiog gydysiu visą tą informaciją, kada pritaptų ir įsilietų ją nuo. Mhm. Pabandyk, taip darykim. Aha, užtenka, Laura, labai gera. Mhm. Gera. Dabar taip įdomi, aš susijungsiu su ano vaikystė, su Josefo vaikystė, o tu, ha, o tu tiesiog saugok mumis, ar Mhm. gera? Mhm. Gera, susijung. Per mane ir išleidami anuo skaudus momentą, ar bent skaudžių momentų didžioji dalis, kad mums galėtų lengviau vidų jaustis, lengviau savį jaustis. Ir ateityje, jeigu jums norės, jeigu išreikš intenciją, galės paleisti nuoskaudus tiesiog per save, nes anos bus pakankama lengvas, nereikės netgi daug pastangų dėti, kad tas įvyktų, tiesiog reikės labai panorėtų, bet labai panorėtų. Mhm. Tai vėl priklauso, kiek stipriai jums sąmoningumo keliu ir kiek stipriai pajus, kad jis svarbu išjausti vaikystės traumas, vaikystės nuoskaudus ir ant paleisti. Gera, viskas, aš nuo jos patraukus, atsijungu, prisijungu prie tavęs dabar. Prie patent, kad taip yra saugų. Gera. Pabandyk dabar pažiūrėti, tik pažiūrėti, noriu sakyti, Josefo informaciją ir papasakot, kas pasikeitė pas Adoną. Kaip tau atrodo, kaip tada? Toks jausmas eina, kad kažkaip tas tamsioji pusė jo nusitraukė nuo jo ir jisai toksai šviesus visas paliko. Kad jam Aha. kažkaip kaip durys atsivėrė viskam, kam jis yra pasiruošęs. Mhm. O taip kažkaip eina informacija. Aha. Kaip žmogų, nesako, užteks. Gera, atsijunkim nuo Josefo dabar. Tegul grįžtant į savo erdvę. Erdvė, nu irgi visai kitokia, viskas perdaryti, viskas pakeisti. Palieno pasamon, nauji pasamon. Labai stipriai viskas padaryta. Gera. Dabar mūdu, Laura. Atsijungiam, bet taip atsijungiam tik ta, kad liktų ryšys tarp mūsų. Ne kad tiesiogiai susijungiu, bet tik ta toks ryšys, kiek ką norėk ir padarysim vieną dalyką. Mhm. Tegul mano erdvės dalis keliaun pas tave, o tavo erdvės dalis keliaun pas mane, bet tik ta tokį, kad man būtum ne per didelį. Aha, gera. Nu ir dabar supkimės. Supkimės taip kartu su to ryšiu sujungtų. Ką nuporti. Gera, viskas. Grįžtam dabar viens pas savį. Nuostabus mainai vyko. Labai nuostabus. Mhm. Nu viskas. Ar jaut, kada kažkur reikėtų padaryti? Nu, kad ne. Mhm. Aha. Gera. Atsijungam viens nuo kito visai dabar. Aš einu prie Josefo. Einu prie Josefo, te pridedu tik ranką.
Kažkai klausimus, kad atsakyti, ar gal palikėm įrašą. Ne, bus įdomiau klausyti. Paklaus dabar, kas ten per klausimą pasakau. Mm, Buvo klausimas apie, palauk, apie, kas jį apskritai blokuoja. Uns pats, būna iš karto ten, uns pats su savo įsitikinimą, su savo pasaulyje žiūri, čia vienas dalykas. O antras dalykas buvo nuo eterinė erdvė, nuo pasamonės informacija, kuri velkas jau iš gyvenimo į gyvenimą, kas yra jau sunaikinta. Ir trečias dalykas, ano norą, ano paties norą yra priešiška ano vidui. Kokie tai norą? Aš negaliu pasakyti, pabandysiu išjausti, kas čia per norą. Būna ten žodis regresija. Pats tas žodis regresija reiškia grįžimus atgal. Mhm. Ar mums kažkokia forma, minčių forma nori, kad grįžti atgal, ar jausmų norėtų, kad gyventi kažkokius praeities momentus. Bet čia gal net nesąmoninga, o pasamoninga tas. Bet tas irgi ir sutvarkyta. Tas irgi ir sutvarkyta, perkorta visiškai. Mums dabar, vat, ta informacija, kur buvo vat, regresija ir norėjom grįžti atgal. Aš Mhm. dabar matau, kad yra uns va čia ir dabar momentai to toks ramus, net noriu sakyti nebylus, nes dar nepratęs būti savim po šio seanso. O ano, tai vat, kur iš pradžių sakiau, įsitikinimą, pasaulyje žiūrą, čia ir labai lengva, nu gal ne labai lengva, o nesudėtinga keitami dalyką. Un su sąmoningom praktikom, sąmoningų norų eiti patei savo sąmoningom pažinėm, labai gretus dalykus gal perkurti. Labai greta. Tai reikia tas stiprios intencijas į to. Ir tu jau po to nuo pasaulyje žiūrų keisės į aukštesnį lygmenį, aukštesnį lygį jos pasaulyje žiūrų tokį tikresnį, atviresnį, kur daugiau mato, daugiau supranta ir mažiau leikti įsitikinimų, kurie, nu, taip noriu sakyti, varžo blokauna. Nu, net nėra daug, tik mums yra labai pasąmoninga įtikėjusena, sana, mano, ir kaip įstatymą, kaip projektą, kurie yra nesunaikinami, bet iš tikrųjų tai labai lengva viskas pakeičiama. Tik reikia nuo pateis intencijas į darbą su savimi, į norėjimą būti sąmoningu ir tokiu laisvu nuo pateis savęs. Geras. Daugiau nieko nebijo. Iš tos pos nieko. Kai buvo klausimas, kas jį blokuoja, kad į savo gyvenimą pritraukti tinkamą moterį. Vėl taip noriu sakyti, tik tauns pats, ko reiškia tinkama moteris. Pati, ko reiškia tas tinkama moteris, kad viskas gerai klostytus, kad geri santykiai būtų, kad būtum ten laimingi santykiai, bet čia nebūtina reiškia gera moteris. Gera moteris galbūt ir ta moteris, kuri atėjusi nuo gyvenimo, gal daug ko nam duoti, daug ko padėti suprasti ir išėti. Čia irgi reiškia buvo labai gera moteris, nes davė Mhm. patirčių, davė suvokimų, davė kryptį, įkėtą savo likimą, įkėtą kelią. Netgi ta moteris, kuria ten ėjo nuo gyvenimo atėtų ir ten sunkių patirčių pelno, ten chaosą daug, skirybas, tai čia irgi gali traktuoti kaip gera moteris, nes ana tik padėjai pažiūrėti ją nuo pateis vidų, padėjai atverti nuo pateis vidinį veidrodį, nam pačiam pamatyti. Nes Mhm. mums pats pritrauk ton, kon savitor, kon pats signalizaun, ton ir pritrauk. Tai jums yra išorės veidrodis. Ir santykiai, nu irgi yra vidaus veidrodis atspindys. Ir, nu, kon daryti, kad gera moteris atėtų pasanom. Nu, man taip nori sakyti, un žino, dirbti su savim, išdirbti vidų ir tada atitinkama su tokiu vidum yra testa moteris. Anam šiaip jau labai pasisekė, kad tavi sutek. Jau labai pasisekė. Tai nėra taip, kad pasanom blogas moteris atėm. Tikrai nėra. Okay. Nu, tai va. Paskiau dar yra, kas jį blokuoja visiškai išnaudoti savo sugebėjimus, tiek finansiškai, tiek dvasiškai. Tik uns pats.
Tik uns pats, tik tą, nu, praeitis, į kurią net nors sakytum, ir įsikėbis. Bet tas momentas savy paleidams, aš matau, ką pasileidai. Čia dėl mūsų veiksmų, kas yra atlikta. Bet Mhm. vėlgi, visas ribos, kurias sunsto ir savie. Visas ribas tai yra tik ta anuo pasaulyje žiūra, tik anuo vidinė įsitikinimą. Ir jeigu nam kažkur nepavyks daryti, tai jums kažkur pats savi stabdo, pasamoninga. Ir anam reikia gilintis į save, dirbti su savim, analizuoti save, vėlgi išreiškus stiprią intenciją, kad noriu suprasti, kur yra trukdžiai, kur yra bloka patys savęs, dėl kurių jums negal pilna savęs realizuoti, atrasti pašaukimą savo ar pinigų pritraukti ir dirbti ties tuo meitom. Mhm. Nes čia tik ta ano pateis žmogaus dalies nešulys yra, kad jums kažko tai negal ar nesugeba ar neišėjom. Čia tik ta sonau pačiai susiję. Su nieko kitko tik ta sonau. Ir jeigu jums nori ton sutvarkyti, tai sąmoningus darbus su savim, praktika sąmoningumo ir savianalizė. Yra būtina savianalizė. Analizuoti situacijas, analizuoti jausmą, kada uns galvo apie pinigus, apie karjerą, apie sėkmę, ką uns jautas apie ton galvodams ir ėti ton jausmą. Nes pavyzdžiui, būna žmogus, kuris turi blokų su pinigas, uns pagalvo apie pinigus ir nam ar diskomfortą jausmus, ar toks, žinai, toks pagalvoti apie pinigus ir toks vidų jausmus, kad, nu, neverts aš manau, kad ani nepasiekiami man yra. Ir ėti to Mhm. jausmų, gilin keliauti to jausmų, čia reikia sąmoningų praktikų tokių. Anus nėra sudėtingas ir ton praktikuojant uns atrastų priežastį šaknis ir ant labai nesunkiai išlaisvinga, labai nesunkiai. Aš matau tavo ranką vis laikom ten nuo peties, čia Mhm. energetinius lygmenys, tu labai nam padėtum. Svarbu tik, kad uns pats tu norėtų ir dirbtų. Ate. Mhm. Mhm. No. Paskui jisai dar klausia, kas jisai, žodžiu, nu, jis man taip aiškina, kad jisai jaučia, kad pas jį kažkas viduje yra kaip, nu, nu, tamsioji pusė jo. Kas tas yra, jisai, sako, paklaus, kas tas yra ta tamsioji pusė. Nu, man taip iškart lent bloką, mano bloką, tai labai tamsu, susijęs su meilė, su kančia, su mirtim, su baime. Mane labai stabdo, toks kaip inkars yra, na, visame kame. Didelė dalis to yra išmesta, bet kita dalis yra palikta, o palikta tyčia su intencija, kad jeigu dirbsi su savim ir esi sąmoningom, atsikabins tas inkaras, išsiskaidys. Čia tokia kaip Savaime. motivacija palikta, kad vat, jeigu nori, vat, ton, kas lieka, susitvarkyk ir toliau esi į aukštesnį gyvenimą, kokybę, Mhm. į laimę, į materialinį gerovę. O jeigu nenori, tai vat ir buksauk tu čia pats. Mhm. Mhm. No. Bet didelė dalis Pas, jį sunaikinta jau tuo. ta Paband... šiandien tą, ką mes darėme, ne? Aha, jo, vat Okay, pontikon okay, okay. darėm. Tik ta kas lieka yra specialiai palikta tam, kauns pats dirbtų, analizuotų, susivoktų ir sakeltų savo sąmoningom. Anam būtina tas ir jeigu jis nori gerai gyventi. Okay. Ir dar No. jisai sako, paklausk, jis labai labai įtraukė visos temos, kas susijęs su pirmu ir su antru pasauliniu karu. Kuom tas, kodėl? Uns dalyvavo ten. Mhm. Pirmam, nors sakyt, daug dalyvavo. Nežinau, kur tas reiškia daug dalyvavo. Labai aktyvę, labai būtent vertinams, gerbiams. Daug idėjų kažkokiu atnešė. Ar savo pulko mun tie paten. O antrajam tai tik tai mėsmalė gera pabuvis. Aha. Nu, ir anam tas labai užsifiksavę. Bet su laiku dirbant su savim, jeigu su savim dirbs, anam atė suvokimų apie to. Ar momentus vėl iš naujo per savi perlės iš tų gyvenimų ir atsiriš, atsikabins. Aha. Išsilaisvins iš to, nes čia yra toks, kaip neišdirbti gyvenimą, taip noriu sakyti, bet čia jau vėlgi, jeigu jis dirbs su savim, tas viskas atsiveš, atsikabins labai gražiai. Tas nereiškia, nam nebebus įdomu tas, bet taip nebebus to emocinio ryšio stipraus, nes dabar yra Mhm. emocinis ryšys stiprus. O Mhm. tas nėra labai naudinga. Mhm. Nu, tai va.
Nu ir viskas. O tik tiek, ne? Tik tai tiek jo. Aha, gerai, tai aš stabdau įrašą tada. Mhm. Gerai, ačiū tau, Laura.